Prieš 120 metų pasaulį išvydo būsimasis žymus kalbų tyrinėtojas ir rašytojas katalikas Džonas Ronaldas Riuelis Tolkinas. Būdamas nepaprastai lakios vaizduotės, britų autorius išgarsėjo savo fantastikos romanais. Žymiausias iš jų – tai trilogija Žiedų valdovas. Istorija apie viduržemio pasaulio likimą ir galutinę gėrio ir blogio kovą prieš 10 metų persikėlė į kino teatrus. Šitaip milijonų žmonių, einančių iš proto dėl Žiedų valdovo skaičius, dar labiau išaugo. Tolkino kūryba padarė milžinišką įtaką fantastikos ir apskritai literatūros istorijai. Tarytum užburti sugalvoto mistinių būtybių, riterių ir magijos pasaulio būrėsi vadinamieji fantastų klubai. Vienas žinomiausių Lietuvos fantastų – Gabrielius Klimenka. Dabartinė fantastika, tai yra vienai par kitaip įtakota Tolkino kūrybos. Paimė kokį nors fantasy kūrinį ir tenai būtinai bus elfai, dvorfai, kurie buvo sugalvoti Tolkino ir panašus jie praktiškai būna. Elfai visą laiką būna nevertingi, išmintingi, dvorfai būna požemį ten gyventojai ir panašiai, drakonai visokie pasireiškia. Tai Tolkinas padarė didžiulę įtaką fantastikai ir tiek rašytojai, tiek fantastai, jie kopijuoja, galima sakyti, Tolkiną. Netgi atsiradusi yra tokia, čia apskritai, ta prasme, fantastikoje yra tokia rūšis kaip fanfilkas, kada žmonės rašo kūrinius arba kuria filmus arba dar kažką, remdamiesi tam tikro kūrinio vaizdiniais arba herojais, pavyzdžiui, sakykime, jeigu Tolkinas, tai būtų, yra daug poezijos sukurta, yra dainų sukurta, internete buvo radęs nemažai, ta prasme, kada tiesiog Tolkino kūrybos pagrindu yra daroma muzika. Aš kartais kuriu muziką, dainas, ir jaučiasi kai kuriuose, kad tu dainuojate elfus, pavyzdžiui, ten ir panašiai. Ta prasme, tai vienokia ar kitokia įtaka padarė. Aš negaliu sakyti, kad ta įtaka buvo milžiniška, bet tam tikrus pasaulio žiūrinius dalykus sudėliojo ir jisai rašė, bet vat, antram plane visą laiką norėjo perteikti krikščioniškas vertybės. Ne, ir ta prasme, tada tu skaitai tuos kūrinius ir vis tiek, jeigu tave įkvėpia kūrinius, tu stengiasi gyventi kaip tie herojai, būti drąsus, būti išmintingas ir panašiai. Cloud and shade. Tas domėjimasis fantastika, jisai kaip traukia tokius žmonės, kurių netenkina ši realybė. Vieni pasirenka, aišku, ta prasme, kurie nesidomi fantastika, sakykim, pasirenka kažkokius kitus būdus saviraiškai. Vieni alkoholį renkasi, kiti sportą, ne, pavyzdžiui. Ir būna krepšininkų daug ir alkoholikų daug. O fantastija pasirenka būtent tokį saviraiškos formą ir, ta prasme, tada jie išgyvena visą tą, ko jiems trūksta gyvenime, jie išgyvena per fantastinius vaidmenų žaidimus. Išvaidindami savo veikėjus, savo mėgstamus herojus. Fantastika šiaip domiuosi nuo 6 klasės, tai čia jau būtų daug metų, kokie 15-20. Tolkino Žiedų valdovą skaičiau 5 kartus berods. Ir man pačiam tai fantastika, jinai visą laiką lydi mane ir, sakykime, esu nepataisomas fantastas, mačiau, priklausiau fantastų klubui, ar buvau prezidentas to klubui. Ir šiaip stengiuosi kiekvienais metais sudalyvauti fantastų suvažiavimuose, kurie vyksta Lietuvoje. Vos tik parašydavęs naują skyrių Žiedų valdovui, Tolkinas savo kūrybą pristatydavo artimiems bičiuliams iš Inklingų klubo, kurį sudarė Oksfordo universiteto dėstytojai, literatūros ir fantastikos entuziastai. Vienas iš Inklingų buvo ir Klaivas Steiplasas Liujisas, parašęs garsiasias Narnijos kronikas. Būtent Tolkinas paskatino Liujisą rašyti fantastiką, be to sudomino krikščionybę.
Savotiški inklingai, keli aktyvūs katalikai, trumpo laiką buvo susikūrę ir Kaune. Vienas iš jų – teologas Benas Ulevičius. Su žiedų valdovu jis artimiau susipažino, pamatęs kino filmą. Kaip užsikabino, taip ir nebeatsitraukė. Tolkinas, dabar bijau pameluoti, ar Tolkinas, ar Liuisas, jo bičiulis, parašė straipsnį apie fantastinę literatūrą. Ir būtent ten keletą klausimų, kodėl mes skaitome fantastinius kūrinius. Ir Liuisas, manau, Liuisas sako, mes skaitome ne dėl įvykių sekos, nes jeigu skaitytume tik dėl įvykių, tai niekada neimtume knygos antrą kartą, nes juk žinome, kuo ji baigsis. Dažniausiai mes renkamės fantastiką dėl pasaulio, į kurį mus įtraukia tas veikalas, ta knyga. Tai yra, na, galbūt mano tokia teorija, versija, tai yra koncentruotas visų dorybių, galimų įvykių, kultūrų, žemynų, filosofijų, teologijų, koncentruotas pavidalas. Mes tartum visą mūsų tokį platų pasaulį ir vos ne visą visatą gauname trijose tomuose, šiuo atveju Žiedų valdovas, trijose tomuose, ir bėgame tiesiog skriejame per tą visą didžiulį, tirštą, labai turtingą pasaulį greitai. Ir tada viskas išryškėja. Jeigu mūsų gyvenime, kasdieninėme tokiame, tai dorybės ar blogis ar kažkokie pasirinkimai yra dažnai tokie pratisi laikė, čia viskas yra staiga, tame puslapyje tai vyksta. Tame puslapyje tu susiduri su visiškai nauju pasauliu, nauja kultūra, su kažkokiais tai dvorfais, elfais ar orkais. Tame puslapyje tu įžengi į tas Morajos kasyklas ir kelionė, na, kitaip tariant, tai yra labai tirštas, koncentruotas į nuotykis, patirtis, ir todėl, na, negali nesukrėsti, tai tartum tavo paties gyvenimas prabėga rokis, ir ypatingai, jeigu tas toks fantastinis pasaulis atpasakotas su tokiu gyvumu, kaip tai Tolkinas padarė, tai skaitydamas knygą jauti tartum tavo valsuotų prie pėties tas drakonas, arba čia pat kambaryje pradėtų tos būtybės. Na, tartum ta riba tarp tavo kasdienybės ir to alternatyvaus pasaulio tampa tokia beveik peregima ir tai labai keičia savijautą, tai tiesiog, manau, patį įtraukia į tą nuotykį, tu pats jautiesi tartum išgyvendamas tų herojų nuotykius ir pavojus. Ar gali būti taip, jog, na, įsitraukęs į tą sukurtą Žiedų valdovo pasaulį, tu savo kasdienį gyvenimą gali įsivaizduoti, suprasti ir, na, naujai išgyventi kaip nuotykį, kaip kelionę kažkokią? Tarytum šiek tiek iš tos knygos tu persineši savo, perduodi savo į savo pasaulį. Bent jau man taip nutiko. Nežinau, kaip kitiems skaitytojams. Manau taip pat, kitaip nebūtų Žiedų valdovas toks populiarus. Tačiau man kaip tikinčiam žmogui, kaip katalikui, viena iš didžiausių tokių maloniausių patirčių skaitant buvo nuolatinė mintis, kad tai, kas čia rašoma, man juk yra tikrovė. Nes ta visa dvasinė tikrovė, kurią mes tikintieji skaitome iš bažnyčios tėvų, iš katekizmo, vis dėlto juk yra tie drakonai ir tie orkai. Ir tas be galo turtingas ir šventųjų pasaulis. Ir, na, kitaip tariant, alternatyvi tikrovė, kuri čia yra, bet mes jos akimis nematome. Ir dažnai diskutuojant su fantastikos mylėtojais, aš kartais pašmaikštaudamas tai patraukiu per dantį, sakau, žinai, bet tai, kas tave veža šitoje knygoje, tikintiesiam, tai yra kasdieninė kova, tai yra kasdieninis gyvenimas. Manau, Tolkinas būtent tame ir glūdi mum tikintiesiams, Tolkino knygų reikšmė, kad jis sugeba labai aiškiai parodyti, pavyzdžiui, nuopolio galimybę, blogio pavidalus. Juk orkai buvo kadaise elfai ir pats Sauronas buvo vienas iš, na, kūrėjo, sakykime, iš vėsiausių būtybių, ir Sarumanas buvo vienas iš tų, kuris, na, buvo, galim pasakyti, šviesos jėgų nešėjas. Analogija su Šetonu. Analogija su Šetonu, analogija su puolusiais angelais, ir Tolkinas parodo tuos labai daug, kokiais įvairiais pavidalais blogis egzistuoja, ir blogis visada yra buvęs gėris, ir tame yra tas įspėjimas. Tu skaitai tą knygą ir nuolat tave įdeda į tokią budrumo būseną, jog tai gali nutikti su bet kuo. Ir hobitai tuo ir ypatingi, ir keisti, kad jie atsparus, tartum atrodo, jie turėtų
atsparumą tam blogiui. Gėrio pavidalai taip pat yra tokie, kai kurie labai prakilnus, kaip elfų pasaulis, vos ne angeliškas, kiti labai paprasti, kaip Frodo ir jo bendražygių gyvenimas, kurie, na, bičiuliai mėgstantis ir labai skaniai papuotauti, ir Semas Gemdžis pasirodo iš rūsio, ištuštinęs tą alaus statinaitę, bet kai blogis tikrai grasina, jie tokie paprasti, staiga pasirodo yra vienintelė pasaulio viltis, taigi, na, tas blogio ir gėrio labai gyvas konfliktas, skaitant, tu supranti, jog tai yra knyga ir apie tave, ir apie kiekvieną iš mūsų. Nors Žiedų valdovas parašytas 20 amžiaus viduryje, šios trilogijos tyrinėtojai vis dar susiduria su begalė mislių ir klausimų. Štai kad ir toks. Kokios krikščioniškos prasmės atsiveria kūrinyje? Šis klausimas neiš piršto lauštas. Tolkinas Žiedų valdovą yra pavadinęs krikščioniškų, netgi katalikiškų kūriniu. Tačiau tiek ir te pasakė, su Žiedų valdovu darbo turi ir šiandienos teologai, kaip pavyzdžiui Artūras Lukaševičius, dar vienas buvusių Kauno inkrigų narys. Studentai ne visi būna skaitę, bet dauguma būna matę filmą arba keletą gabalų iš vieną kitą seriją ir mes įvairiose situacijose naudojame. Ir tokių specifiškų dabar daug nepasakysiu, bet viena vieta, kuri man visą laiką, aš ją dažnai naudoju, arba bent jau prisimenu dažnai, tai būtų ta vieta, kur, man atrodo, pirmojoje dalyje jie susirenka prieš pat žygį ir ruošiasi tam žygį ir nusprendžiama, kad žiedą reikia sunaikinti. Vienintelis kelias yra žiedą sunaikinti ir jie padaro priesaiką. Ir man ta priesaika yra tokia puikiai atspindinti bet kokį rimtą tokį, reiškia, kelią į įsipareigojimą ir brandumą. Ir jie sako, ta priesaika skamba maždaug, kad aš apsisprendžiu tą daryti ir aš pasižadu tą daryti, tai reiškia keliauti kartu, nešant žiedą į pačią pavojingiausią vietą, tam, kad jį galima būtų sunaikinti. Ir aš tą darysiu, reiškia, bet kurią kainą, nebent mirtis mane sustabdys. Tai va, čia man tas priesaikos išreiškia santuoka, labai artima priesaika yra, reiškia, iki mirtis mus išskirs. Ir iš kitos pusės tai yra bet kurio rimto apsisprendimo momentas esminis ir kelias į ne tik krikščionišką, bet ir žmogišką brandumą. Ir vėl tragedija mūsų laikų yra tai, kad savęs įpareigojimas matomas kaip laisvės suvaržymas ir jo bijoma. Gyvename visuomenėje, kurioje bijoma, paniškai bijoma save įpareigoti kažkur tai. Ir pasekmės yra tos, kad žmonės gyvena labai lėkštą gyvenimą tokiu būdu. Žydų valdovas nėra atvirai krikščioniškas tekstas. Ir Tolkinas atrodo, kad kėlė savo kitokį tikslą, negu perpasakoti krikščionybę kitą formą, kaip pavyzdžiui būtų Narnijos kronikose. Reiškia, krikščionybės perpasakojimas su labai giliai įdomi, reiškia, simbolių sistema ir, reiškia, interpretacinė, labai puikia interpretacija, čia to nėra. Ir tokiu būdu Žiedų valdovas nėra tiesmukai atvirai krikščioniškas. Iš kitos pusės Žiedų valdovo vertybės ir tokios turbūt paslėptos giluminės tos vertybės aiškiai yra labai krikščioniškos. Ko gero, jo tikslas yra paruošti mus per poveikį mūsų simbolinėje sistemoje vaizduotis pasaulį, paruošti mus gyventi krikščioniškai. Aš net nežinau, reiškia, koks tikslas jo. Aš žinau, kas jis rašė, savo knygas rašė kaip pasakas anūkams, reiškia, jo tikslas buvo. Ar jis turėjo kokį nors tokį pedagoginį tikslą kitus žmonės įtakuo, turbūt turėjo, bet aš net negalėčiau pasakyti. Labai svarbu žinoti, kad Tolkinas turėjo ypatingą požiūrį į mitologiją. Tolkinas, taip pat ir Liuisas, jie tikėjo, kad mitologijoje atsispindi tiesa, o krikščionybė
yra nekas kita, kaip mitai tapę tikrovę Kristuje. Ir iš tikrųjų, Tolkinas manė, kad krikščionybė irgi yra toksai mitas, tik jis skiriasi nuo pagoniškųjų mitų tuo, kad čia mitologinis personažas nėra išgalvotas, jis yra istorinis, jis yra tikras, Kristus tikrai mirė ir prisikėlė. Ir mums šiandienos krikščionim, kurie gyvenam tokiame globaliame pasaulyje ir nuolat matom visą įvairovę ir kultūrų ir žmonių patirčių, nesam vienusidarę mūsų miestelį ar mūsų kaime, šita įžvalga yra labai, labai svarbi. Nes net ir kai kurie bažnyčios tėvai apie tai nemažai kalbėdavo, kad Kristus yra raktas į visas kultūras, į visas žmonių patirtis ir todėl mes galime praktiškai visų pasaulio kultūrų tam tikrus dalykus, mitus, galbūt ritualus, gal istoriją, skaityti per Kristaus akinius. Ir Tolkino vienas iš tikslų, tokių netiesioginių, ir buvo žadinti tą, kaip jis pats vadino, mito poetinę vaizduotę mums. Tolkinas nuo vaikystės kurdavo kalbas, manė, kad kalba neturinti realios istorijos kažkokios, jinai yra negyvena. Ir jo tikslas buvo tam kalbom suteikti realius pamatus, ant kurių jinai galėtų stovėti. Ir pavyzdžiui, ta elfų kalba, kurią teko girdėti filme, ne, jie realiai galima susikalbėti, jinai turi savo taisyklę, savo gramatiką, dvorfų kalbom visokiam galima susikalbėti. Ir yra klubai, kurie kalba tom kalbom, tai prasme žmonės, kurie domisi ir ten studijuoja tas kalbas. Ir todėl galbūt ir nėra tos labai akivaizdžios krikščioniškos žinios Tolkino kūryboje, nes ne tas tikslas buvo. Bent jau aš asmeniškai pastebėjau, jog su kita pajauta dalyvauju liturgijoje, nes visas Tolkino pasaulis kalba apie labai reikšmingą, prasmingą daiktų vartojimą. Ir kaip jau minėjau, kiekvienas žodis yra reikšmingas, kiekviena apeiga, kiekvienas veiksmas gali turėti atgarsį ir viskas yra kažkaip tai baugiai prakilnu. Ir tai yra liturginė pajauta. Tai yra liturginis pasaulis, su kuriuo mes susidurėme žiedų valdovę. Ir tai yra tas pats liturginis pasaulis, su kuriuo mes susidurėme kiekvieną sekmadienį Eucharistijoje, Eucharistijos šventime. Kalbant būtent apie to Kristaus paieškas knygoje, štai vieni žiedų valdovo tyrinėtojai sako, jog Kristų galėtų simbolizuoti Semas Gemdžis, ištikimas Frodo pagalbininkas, kuris jį seka iki pat galo, o prireikus netgi ir neša tą sunkųjį blogio žiedą. Ir tai būtent Kristaus simbolis, kuris eina su mumis iki galo, neša mūsų nuodėmes. Ir būtent tai yra pagrindinis pačios knygos herojus. Kaip jūs manote, ar sutiktumėt su tokia nuomonė? Jis be abejo, kaip sakant, klausimas atviras ir galime taip interpretuoti, bet iš karto randame netitikimų. Žiedas nėra, kiek aš suprantu, nesu specialistas, bet kaip aš suprantu, žiedas nėra blogio simbolis. Žiedas yra kažkas tai daugiau. Tai nėra blogis. Aš net nežinau, yra valdžia. Reiškia, valdžio žiedas jisai yra. Reiškia, ring of power. Valdžio žiedas. Jisai tą žiedą paneša tam tikrų momentų labai neilgą laiką, bet jisai tampa, jisai prie jo prisiriša, jisai tampa priklausomu nuo jo per tą trumpą laiką ir įvyksta netikėti, reiškia, jo mintyse dalykai, kurie patys jį išgazdina ir jisai staiga mato save kaip tą galiūną galingai, o pats Frodas galų gale netiduoda žiedo. Ir tas žiedas iš jo yra atimamas ir atima būtybė, kurios, kaip sakant, funkcijos mes iki galo Golumas atima žiedą, reiškia, ir kodėl tampa aišku, kodėl Golumas yra nenužudomas per visą tą laiką, kuris visą laiką trukdė jiems gyventi. Reiškia, taip, ir aš dabar neprisimenu, kur aš tą skaičiau, bet
Vienas, man atrodo, tas Peter Kreeft toksai yra reiškia, autoris, amerikietis, didelis Lewiso mylėtojas ir Tolkino mylėtojas. Ir jisai sako, reiškia, tas žiedas simbolizuoja, reiškia, yra tikrasis žiedų valdovas. Ir jisai yra visą laiką už scenos. Reiškia, tikrasis šitos trilogijos veikėjas niekada neišeina į sceną. Bet visą laiką mes matome jį per įvykius, kurie susiklosto tam tikrų būdų ir paskui paaiškėja, kad susiklosto tai, kaip reikia susiklostyti. Krikščionys tai vadintų apvaizdą. Reiškia, Dievas veikiantis per savo apvaizdą. Dar vieni tyrinėtojai sako, jog ta Frodo ir Semo kelionė simbolizuoja tą krikščionio gyvenimą ir paprasto žmogaus gyvenančio žemėje gyvenimą, kuris yra na, dažnai be jokio patoso, be bombastikos. Tai nėra kažkoks pergalingas žygis, kada tu viską aplinkui nugali nušlavi, bet yra beveik beviltiška kelionė, kur tu tikiesi tą įvykdyti tikslą ir vis dėlto tau belieka tik pasitikėti kažko aukščiau. Ar galėtume tokių sąsajų rasti? Tikrai taip. Čia mano supratimu turbūt vienas iš tokių svarbių ir vertingųjų žinia duodama per šitą knygą. Tas visiškas kasdieniškumas ir tai, kad tu matai tik tai vieną žingsnį į priekį. Ir jeigu tu bandai pramatyti kelią toliau, tai tave apima neviltis. Kelias yra neįmanomas visiškai. Ką tu matai, tai esi matai vieną žingsnį į priekį ir tavo darbas yra tą žingsnį padaryti. Ir tada, kai tu jį padarysi, pamatysi dar vieną žingsnį į priekį. Tai va čia irgi tas labai be abejo krikščioniškas, tas kasdieniškumas visiškas. Tokį momentą norėčiau paminėti, vėlgi didelė pamoka krikščionims šiandien būtų tai, kaip mes turime daryti kiekvieną savo darbą ir nebandyti sukontroliuoti visų procesų, reiškia visko aplinkų, nes yra kitas, kuris kontroliuoja. Tau reikalas yra tik tai atlikti savo nedidelę sritį kažkokią tai ir viskas. Nes, reiškia, toje knygoje vystomi vienu metu beveik nepriklausomi siužetai. Ir tada kiekviena grupė turi gyventi viltimi, kad kitos grupės kažkaip tai, reiškia, su jomis vyksta dalykai, kurie turi vykti, ir jie turi, reiškia, o ir tuo pačiu jie turi atlikti savo beveik neįmanomą užduotį. Ir kiekviena iš tų grupų turi atlikti savo beveik neįmanomą užduotį, ir va čia, jeigu tik tai jie savo dėmesį bent sekundę ir kažkiek tai nukreiptų į tai, o kaip kitiems sekasi, jie pultų į neviltį. Jie turi visą laiką pasitikėti, kad ten viskas vyksta, kas turi vykti, o mano reikalas yra atlikti savo užduotį, kuri yra faktiškai reikalaujanti 100% mano jėgų ir dėmesio, ir jeigu aš jų nesutelksiu, tai tada viskas sugrius. O jeigu čia sugrius, tai tada sugrius į visą kitą. Ir paaiškėja tada, kad vyksta keli nepriklausomi siužetai, kurie yra sustyguoti iki labai labai smulkmenų paskutinių, bet nei vienas iš vykdytų to nežino. Aiškiai, yra kažkas tai kitas, kuris visą reikalą kontroliuoja ir visi vykdytojai paklūsta jam, vykdydami savo apibrėžtą kasdienę tą užduotėlę. Ir tada viskas sustyguojama yra iš aukščiau.